Britų mokslininkai nustatė ir įrodė, kad pats objektyviausias žmogaus temperamento nustatymo rodiklis yra geltona šviesoforo spalva. Ramesnis. Tos taip. Beprotis spaus. Čia neklauskime gal kaip elgiamės. Mes ar taip, jūs... šviesoforas yra pasirodo aukščiausių lygių psichologinis testas. Matuoklis. Matuoklis. Protinga moteris visada išleis vyrą į žvejybą, o išmintinga dar ir su vaikais. Atvažiavo iš provincijos bičas su panele į didesnį miestą. Sako, gal nuvarom į kiną. Ai, nežinau, sako, gina, gal čia vis tiek daug kainuoja. Nu, varum, sako, bus pamatys, fainai. Ten yra tokios, aš esu girdėjęs, už pakalinės sėdynės, ten bučiniams reiškia. Dvi sėdės, dvi gulės. Sako, aš labai atsiprašau, bet sako, aš nežadu bučiuoti už pakalinių sėdynių tavo. Čia geras. Okay. Nu, toks labai paprastas, žinai, toks... žemdirbiškas. Kiekvieną kartą, kai žmogus pradeda laikytis dietos, kažkur pasaulyje gimsta torčiukas. Čia toks perfrazuotas kitas posūkis. Taip, prieina žmona prie savo vyro, sako, brangusi, sako, mes vis dėlto jau mėnesį esam susituokę. Tu galėtum, sako, pakalbėti su mano tėvu. Taip, susitokim, atsikrau, ir jis su mumis visą tą mėnesį gyvena, sako, nu, pakalbėk kažkaip, įkalbėk, ar, kad jis galėtų ar nuvažiuotų kažkur, ar tai į užsienį, ar kažkur grįžtų pas save į sodo namelį, nu, žinau, kad žiema, bet mes tik mėnesį kartu gyvenam ir jis su mumis visą laiką, pakalbėk su juo. Tu sako, o, geras, tu aš nežinau, kad čia tavo tėvas. Už toleranciją. Geras. Kiekviena moteris yra paslaptinga, niekada nežinai, kiek ji tavo atseis. Nu, čia toks kur kalendorių būna parašyta. Gerai, okay. Aš daugiau nebeturiu tų, kurių galima skaityti. Nu, aš dar vieną turiu. Tik tai Mongolijoje, sako, galima nušauti ir suvalgyti visuomeninį transportą. Tai yra kupranugaris.